visada smagu būt geriausiam savo srity. Tai aš daug dirbu dėl to. Ir toliau dirbu ir norėčiau, kad nebūtų paskutinis kartas, kai tapau geriausia Lietuvos žaidėja. Kai atsimenu, kaip žaidžiau 19-18, pagalvoju, nu tikrai patobulėjau. Bet dar to pačiu metu matau, kad labai daug kur yra tobulėt, labai daug kur. Tai tikiuosi, kad pavyks tą padaryti. Na ir man tai irgi labai smarkiai tobulėja, yra labai jauna, labai motivuota. Ir labai gera tokių turėti žmonių Lietuvos rinktiniai. Yra, na, mums yra labai smagu kartu žaisti, kai mes jau vieną kitą suprantam. Norėtųsi, kad daugiau žmonių išvažiuotų į užsienį. O Milda yra komandos kapitonė, na, ne visada galbūt, bet Milda komandos kapitonė širdy turbūt. Ir, na, man Mildos irgi labai reikia aikštėje. Ir ta žmogus, be kurio būtų labai sunku ir būtų mažai pasitikėjimo, turbūt gynybos linijoje, jeigu Mildos nebūtų. Kai kurie dalykai mane labai nustebino Italijai. Sužinau tokių taktikų, kurių niekada gyvenime nesu net ir bandžius. Na, bet nauja patirtis buvo labai gerai. Tai Italijos futbolas man turbūt labiau prie širdies. Daugiau kamulio, mažiau spaudimo, daugiau erdvių turbūt. Ir smagiau yra. Ir žmonės kitaip žiūri futbolą turbūt. Gale metų norėtųsi vėl būti išrinkta geriausia žaidėja, bet turbūt tikslas nėra tai. Tikslas yra patobulėti. Norėčiau žaisti geresnėje komandai. Dabar žaidžiu po Milano ir man ten labai patinka. Serija, vis tiek lygis aukštas, bet vis tiek turiu ambicijų žaisti geresnėje komandai. Ir man ten pasirašė kontraktą su AC Milan ir aš labai džiaugiuosi už ją. Ir manau, kad ir aš galėčiau su didesniu klubu pasirašyti kontraktą. Tai turbūt mano toks tikslas būtų.